Labą dieną dar kartą. Reikia šiek tiek priprasti prie auditorijos vėl. Šiandien labai gera pamoka buvo iš Danieliaus knygos. Ir kaip tik viena dalis, pati pradžia buvo būtent ta tema, apie kurią aš noriu pasidalinti. Čia buvo didžiaja prasme, plačiaja prasme apie visą žydų tautą, apie jų nepaklusnumą. Ir kaip Dievas nelaimino jį. Ir šiandieną noriu pasidalinti, pamokslauti apie tai, kad Dievas niekada nelaimina mūsų nepaklusnumą. Dievas niekada nelaimina mūsų nepaklusnumą. Ir kad mes geriau galėtume įsivaizduoti, aš noriu paimti pavyzdį iš Biblijos, kuris mums yra pakankamai gerai žinomas. Ir būtent Hebrajams laiške užrašyta apie tą žmogų. Ir mes paskaitysime jį pradžios knygoje. Tai yra Abraomas. Labai daug jų žinoma tiek Senajame, tiek Naujajame testamente apie jį. Daug yra užrašyta, daug yra mums nuorodo apie jo tikėjimą, apie jo pasitikėjimą Dievu, apie jo darbus, žygius. Ir iš tikrųjų toks dalykas yra, kad mes irgi esam Dievo žmonės, taip? Ar ne? Taip. Kas iš mūsų esam apsaugotas nuo klaidų? Ar Dievas padarė taip, kad jo žmonės niekada nenusidės? Nepadarė ir nedavė pažado, kad aš jūs visada sustabdysiu, kaip tik jums ateis kokia mintis ir kai jums bus pagundimas. Jis sakė, pažadas yra koks? Aš duosiu jėgos tą pagundimą atlaikyti. Taip? Bet jis niekada nesakė, kad jūs nepakliusite į pagundimą. Raštas sako, kad Dievas pats negundo. Jis pats nėra gundomas blogio ir mūsų negundo. Tačiau ateina, sako, jūs esate gundomi savo pačių geismų pagauti. Ir tada, sako, visa tai užsimesga geismas, jūs padarote, tai tam pasidaro nuodėme ir tada ateina jau kažkas nebegera. Ir štai Abraomo gyvenime irgi taip yra tokių dalykų. Raštas sako, kad jis patikėjo Dievu ir tai jam buvo užskaityta teisumu. Ir be abejo, mes taip pat esam patikėję Dievu Kristumi kaip savo gelbėtoju ir tai yra mums Dievo teisumas, kuris suskaitomas mums šiandieną. Bet ar tai reiškia, kad mes nebeklystame? Ar tai reiškia, kad mes visada pasirinkam daryti tai, kas yra teisinga Dievo akise? Jokių būdų. Gaila, bet jokių būdų. Ne vienas mes negyvename, ne vienas mes nepasirinkame visą laiką daryti tai, kaip patinka Dievui. Ir štai pradžios knygos, jeigu neklystu, nuo 11 skyriuje, Dievas kalbėjo Abraomui. 12 skyriui mes matome, kad jis jau atkeliavo iki pažado žemės. Kurį laiką ten gyvenant ir buvo badas, ir buvo išbandymų ir panašiai. Ir Dievas pasakė jam, sako, šitą žemę, į kurią aš tave atvedžiau, kur tu paklusai mano balso, aš tau atiduosiu. Ir ne tik tau, bet ir tavo palikuonims, kurių bus gausu. Žinote, kas skambėjo ir ką jautė Abraomas savo širdį? Sako, Dieve, kas man iš to tavo pažado, jeigu aš dabar vaikų neturiu, aš neturiu kam to pažado palikti. Sako, tarnas, kuris gyvena, gimęs mano namuose, paveldės viską. Sako, aš neturiu vaikų, kam galėčiau palikti. Ir štai Dievas sako, turėsi. Tikėk, turėsi. Ir žvelgiant į 15 skyrių, čia jau nebe pirmą kartą Dievas kalba Abraomui, bet nuo pirmos eilutės sako, po šių įvykių viešpas prabilo jau Abraomą redėjime. Nebijok, Abraomai, aš esu tavo skydas ir labai didelis atlygis. Abraomas tarė, viešpatė Dieve, ką tu man duosi? Nu, ką tu man duosi? Nu, koks man skirtumas, aš ir taip turiu, jo neturiu kam palikti. Sako, ką tu man duosi? Aš neturiu vaikų.
Mano namų paveldėtojas bus Damaskietis Eliezeras. Man nedavė vaikų ir už tai tarnas gimęs mano namuose yra mano įpėdinis. Viešpats atsakė jam, ne šitas bus tavo paveldėtojas, bet tas, kuris gims iš tavęs. Ir išvedęs į laukan tarė, pažvelk į dangų ir jei gali suskaičiuok žvaigždės, tiek bus tavo palikuonių. Abraomas patikėjo Dievu ir tai jam buvo įskaityta teisumu. Klausimas, ar Abraomas patikėjo Dievu tik šitoj vietoj? Ar jis jau anksčiau tikėjo? Ir dėl to jis nukeliavo į pažado žemę? Ir todėl jis gavo paveldėjimo tai, ką Dievas pažadėjo jam? Bet štai yra tikėjimas, kuris yra teisingas tikėjimas. Pasitikėjimas Dievu visame kame. Žinote, yra lengva tikėti kai kuriuos dalykus, kur man reikia atleidimo, Dieve atleis man ir kaip man yra gera, kitu atleidi. Bet kaip patikėti tais dalykais, kurie nematai, kaip tai gali išsipildyti. Dievas pažadėjo, bet niekas neaišku. Ir žinote, problema kokia buvo? Kodėl jis negalėjo turėti vaikų? Todėl, kad jis buvo ištikimas savo žmonai. O žmona buvo nevaisinga. Ir štai problema. Dieve, aš esu ištikimas. Ir tu pažadėjai, bet aš nematau kaip. Nu, nebent tik tai kažkaip, nu ne, kažkas. Ir štai 16 skyriuje, pirmoji lūtai, tarsi matome, kad Abraomas nori padėti Dievui. Gal ne tiek Abraomas, kiek Abraomo žmona. Sako, man tavęs taip gaila, Dievas tave pažadėjo palaiminti, o tu neturi palikonio. Ir žinote, pagal tuo metu esančius papročius ir visa kita, tai buvo teisinga ir priimtina. 16 skyriaus pirmai lūtė sako, Abraomo žmona Saraja neturėjo vaikų. Ji turėjo tarnaitę egiptietę vardu Hagarą. Saraja tarė Abraomui, viešpats nedavė man vaikų gimdyti. Prašau, įėj pas mano tarnaitę, galbūt per ją aš turėsiu vaikų. Ir štai ėmė ir padarė pagal papročius. Jeigu tarnaitė, tos moters tarnaitė, artimiausia gal moteris, pagimdo ant jos kelio, skaitosi kaip jos vaikas, pagal tuo metu papročius. Ir juokimis tai buvo logiškiausia išeitis, pagal Dievo pažadą, kurį Dievas pažadėjo. Logiškiausia išeitis. Pirmą dalyką mes matome, Abraomas patiki Dievu. Antrą dalyką, už tai, kad Abraomas yra paklusnus, Dievas pažada jį palaiminti. Ir ne taip, kad nu, tu nestokosi duonos. Kaip mes šiandien turime pažadą, niekad aš tavęs nepaliksiu ir neapleisiu. Kiek mes tikim to pažado? Kaip ir Abraomas, nu gerai, Dieve, ką tu man dar duot gali? Nu, aš šiandien turiu. Ką man daugiau reikia, aš neturiu. Ir jeigu mes pažvelgsime į savo situacijas kiekvieną šiandieną, ką Dievas yra pažadėjęs mums? Galbūt kažkam yra sunku dėl darbo. Ir, nu, Dieve, realiai nematau darbo, kuris būtų be nuodėmės. Ten sukčiauji ir man reikės biškį taip va, prisiderinant. Nu, aš nematau kito dalyko. Nu, bet turbūt tai vienintelė tu liepiai dirbti, kad pragyvenu. Ir mes einame ir ieškom kompromisų. Kiek iš mūsų šiandieną pažįstamų žmonių, tikinčiųjų, sako, aš neturiu laiko ateiti į bažnyčią, nes aš dirbu. Mano toks darbas, toks darbo grafikas. Darbai nesimėto.
Mes turim seserį Danutę, kuri liudija, kad Dievas gali pasirūpinti. Ir kitas dalykas, kaip Dievas pasirūpins. Gerai, aš juo pasitikėsiu, bet Dievas liepia kažką daryti, kad ne taip, kad iš dangaus nusileis. Eik ir ieškok. Bet pirmas dalykas, Abraomas sako, patikėjo Dievu, Dievo pažadu. Ir tada gyveno pagal tą pažadą. Bet štai eina laikas, kada tas pažadas neišsipildo. Ir Abraomas suabejoja. Ir lygiai taip pat mūsų gyvenimuose. Paimkime pavyzdžius dėl santokos. Taip noriu, taip reikia ir aš galiu padaryti bet ką, kad tik tai susituokčiau. Nesvarbu, ar tas žmogus tikintis ar netikintis. Kaip ten viskas atrodo, man reikia. Ir štai Dieve, tu pažadėjai, bet, aš manau, tau reiktų padėti paskubinti tave. Ir mes padarom tokių nesąmoningų dalykų savo gyvenimuose, kad paskui nebeturim kur pasidėti su visu tuo. Ir Abraomas padaro tokį dalyką. Žinote, kas juokingiausia čia? Kad tie kompromisai, kuriuos mes priimame Dievo akivaizdoje, kur Dievas pažadėjo, mes daug apie juos nesvarstom. Mums atrodo logiška, teisinga ir pakankamai lengva padaryti. Abraomas gavęs Sarajos pasiūlymą, manau, kad daug nemastė. Ar čia Dievo valia? Taip. Aš manau, kad jis ilgai nemastė. Žmona leido, liepė, gerai. Jį pati sutiko. Bet klausimas, ar Abraomas pasielgė pagal Dievo pažadą? Dievas pažadėjo Abraomui ir Sarai. Tuo metu buvo Abraomas ir Sarai. Paskui Dievas pakeitė jų vardus. Galima sakyti, kad Dievas pažadėjo, kaip skaitėme 15 skyriuje, 4 eilutėje, Viešpats atsakė jam, ne šitas bus tavo paveldėtojas, bet tas, kuris gims iš tavęs. Valio, koks skirtumas iš tarnaitės ar iš žmonos? Vis tiek iš manęs. Bet Dievas, mes matome Viešpaties Jėzaus Kristaus žodžius pasakytus, kad tebūn ir per paštalą Paulių paskui, sako, tebūna visų gerbiama santuoka. Kad Dievas sujungė žmogus, tai neperskiria. Ir Dievas pažadėjo ne iš bet ko, bet šeimoje pažada. Taip, kad Dievas tai, ką jisai gerbė, tai, kas yra jo akivaizdo šventa ir gera ir teisinga, Dievas pažadėjo būtent per tai. Mes, Abraomas šiuo metu su Sara, ir mes kartais padarome Dievo žodį ir Dievo pažadus pasaulietiniais sprendimais paremėm. Taip, kaip elgtųsi pasaulis. Tuo metu kultūroje, toje šalyje buvo tokie papročiai ir Saraja pasiūlė pasielgti taip, kaip buvo ten numatyta. Taip, kaip buvo priimtina. Ir sako, Abraomas paklausė Sarajos. Abraomui išgyvenus 10 metų Kanano šalyje, Saraja, Abraomo žmona, savo tarnaitė egiptietė, Hagarą davė savo vyrui Abraomui žmoną. Jis įėjo pas Hagarą ir jį pastojo. Hagarą pastojusi su panika ėmė žiūrėti į savo valdovę. Iš karto Dievo palaiminimai pasipylė. Apščiai. Iš karto. Ir mum atrodo, vienintelė išeitis gauti Dievo pažadą yra pasielgti taip, kaip elgiasi pasaulis. Pagal pasaulio supratimą, pagal taip, kaip pasaulio supranta, pagal mūsų visuomenę, laikai pasikeitė, aišku, Dievo žodis turėtų pasikeisti pagal mūsų visuomenę. Ar ne taip? Jokiu būdu. Nieko panašaus, Dievo žodis niekada nesikeičia. Jis yra, kur buvo, taip yra ir bus įtvirtintas danguje, ne žemėje. Ne mūsų Seimo, kuris vieną dieną kadencijai pasibaigus vieną pažadą, paskui kita kadencija visai nieko kito nedaro. Jie žada, vieną išleidžia, taiso, kiek pataisimų įstatymų yra. Dievo žodis niekada nesikeičia. Dievas nesikeičia. Ir jis ką pasakė, mes galim to remtis. Ir štai
Mes turime labai daug nuostabių pažadų. Bet tie pažadai niekada negali būti pasiekti pasaulio būdais. Tik tai tikėjimu, tik tai pasitikėjimu, kad Dieve, tu pažadėjai, tu pasirūpink manim. Tu, Dieve, pažadėjai, tu išlaikysi. Tu, Dieve, pažadėjai, tu daryk. Aš einu, tu nukreip mano žingsnius. Aš atsimenu, Arūnas kalbėjo, čia nelabai seniai, gal prieš porą savaičių apie Dievo valią. Ir mes kartais atrodo, aš darysiu bet ką, jeigu Dievui nepatiks, tai jisai sustabdys mane. Iš tikrųjų, Dievas leidžia mums eiti, kur mes norime. Todėl mes matom ir pasaulį, kur dabar žygiavo per kas čia Gedimino gatvė. Dievas leido, kodėl jų nenutrenkė žaibu. Dievas leidžia eiti ir daryti tai, ką mes norim, bet vis tiek gausim už tai atlygį. Dievas netrenkė žaibu iš karto. Bet vis tiek gausim visi atlygį. Ir štai Abraomas nusprendžia daryti taip, kaip priimta pasaulio tuo metu, kurį jis gyveno. Aišku, Abraomas pats neprašė savo žmonos, nusprendė žmona, pasiūlė Abraomui už, gal iš meilės jam, nežinau, gal iš to troškimo, kad jam būtų geriau. Negaliu pasakyti dėl ko. Bet štai Abraomui gimsta sūnus iš tarnaitės. Ir Dievas nuo pat pradžių matome, kad jis nelaimino. Iš karto tarnaitė pradėjo su panika žvelgti į Abraomo tikrąją žmoną. Pirmąją žmoną. Ir paskui, kada jinai sako, te būna visi tai ant tavęs, aš tau daviau, bet žiūrėk, ką jinai daro. Ir sako, tavo tarnaitė, daryk su ją, ką nori. Ir Saraja pradėjo spausti ją, kol jinai pabėgo, būdama neščia. Ir paskui Dievas pasirodė tai tarnaitė, dikumoj, ir sako, nusižemink, sugrįžk. Nusižemink ir sugrįžk, aš tavim pasirūpinsiu. Ir taip ir buvo. Ir štai Abraomui gimsta sūnus. Ir žinote, pagal įstatymus, tuometinius, pagal Dievo priimtą įstatymą, viską paveldė pirmagimis. Visam kitiem yra turto, bet visa tėvo vieta, tėvo visą tą didžiąją dalį paveldė pirmagimis. Lygiai tą mes matėme Ezavo ir Jokūbo gyvenime, kaip Jokūbas apgaulė įsigijo tą pirmagimystės teisę. Ir tuo metu, ir štai ateina laikas, kada Dievas sako, 17 skyriuje 15 eilutė. Aišku, prieš tai Dievas vėl pasirodo Abraomui ir kalba su juo. Jis duoda nurodymo apie apipjaustymą ir panašiai, apie tai, kad bus apipjaustyti. Ir visas tas taip rodys, kad tai yra tavo palikuonis. Tie, kurie gims pas tave namuose, ar tarnai, ar tarnaitės tos, ką tu įsigysi su, už savo pinigus tarnai, tie vaikai, kurie berniukai bus, 8 dieną bus apipjaustyti. Visi vyrai bus apipjaustyti, kaip ženklas, kad tai yra mano sandora su tavimi. Tikėjimo, paklusnumo sandora. Ir štai nuo 15 eilutės Dievas toliau sakė Abraomui, savo žmonos Sarajos nebevadink Saraja, bet Sara bus jos vardas. Aš ją palaiminsiu ir tau duosiu iš jos sūnų. Aš ją taip laiminsiu, kad iš jos kils tautos ir tautų karaliai. Štai ko Abraomas nesulaukė. Galime sakyti, jis sulaukė, bet jisai kažką padarė pakeliui, ko Dievas niekada nelaimino. Dievas niekada nelaimino. Nuo pat pradžio, kada tarnaitė pastojo, jinai su panika pradėjo žiūrėti. Paskui maištavo ir panašiai. Bet toliau skaitykim. 17 eilutė, 17 skyriaus. Tada Abraomas puolė veidu žemę, juokėsi ir sakė savo širdyje. Ar 100-mečiui begali kas gimti? Ir ar Sara sulaukusi 90 metų amžiaus begali gimdyti? Štai Abraomo išaiška.
15 skyriuje jis sakė, Dieve, ką tu man gali duoti, aš neturiu kam palikti. Dabar Abraomas jau turi kam palikti. Ir tą patį sako, ką man bereikia, Dieve, aš jau matai, kam reikalas. Aš jau senukas, mano žmona sena. Kas begali būti, nu kam to reikia, Dieve, kam juokim žmonės aplink. Jau turiu kam palikti, ne, tiek to. Iš to pasakymo praktiškai, kai Abraomas puolė ant žemės ir pradėjo juoktis, tai atrodo, kad jis tą ir norėjo Dievui pasakyti. Tiek to, Dieve, tegu jau bus, aš jau turiu kam palikti, aš turiu pirmagimį savo sūnų. Tiek to jau, nebežadėk man nieko, kiek man beliko gyventi. 18 eilutė sako, Abraomas tarė Dievui, kad nors Izmaelis gyventų tavo akivaizdoje. Lietuvių galvoju, ne viskas tiksliai išversta yra. Sako, Dieve, tegu Izmaelis gyvena tavo akivaizdu. Tu palaimink Izmaelį. Žinau, kad ne visai taip pasielgiau, kaip tu žadėjai, bet tu jį palaimink, jis yra mano pirmagimis. Dieve, tegu Izmaelis gyvena tavo akivaizdu, iš jo padaryk tautas, iš jo padaryk tą pažadą, iš jo. Ką toliau Dievas jam atsako? 19 eilutė sako, bet Dievas atsakė, tikrai tavo žmona Sara pagimdys tau sūnų ir tu jį pavadinsi Izaoku. Aš sudarysiu su jo amžiną sandorą ir su jo palikuonimis. Ir dėl Izmaelio aš išklausiau tave. Sako, aš išklausiau. Aš jo neapleisiu. Bet ne jis bus to pažado, kurį aš daviau paveldėtoje. Aš daviau pažadą ir aš jį ištesėsiu. Ir tai, ką tu padarėjai, nieko bendro su tuo neturi, su mano pažadu. Nieko bendro. Sako, aš nepaliksiu ir Izmaelio tavo sūnaus, bet aš ne apie jį pažadėjau. Ir Dievas visada ištesi savo pažadus, jis niekada nelaimina mūsų nepaklusnumo. Mes galime sakyti, bet Dievas pažadėjo ir dėl Izmaelio išklausė Abraomą. Klausimas. Kas yra Izmaelio palikuonis? Arabai. Su kuo šiandieną Izraelis kariauja? Jeigu Dievas taip nuostabiai palaimino. Šiandieną broliai su broliais mušasi, pešasi, šaudasi. Izmaelis su Izaoku. Vienų palikuonis su kitais. Pažado ir Dievo žmogaus pasaulietinio sprendimo. Dievo pažado išsipildžiusio ir to, kaip pasielgė Dievo vyras, puldamas į nuodėmę, neklausydamas Dievo. Dievas niekada nelaimina mūsų nepaklusnumą. Mes galim sakyti, Dievas atleidžia, Dievas geras, amen. Dievas myli. Aleliuja. Ačiū Dievo iš. Jūs žinote, pasekmės lieka. Dievas atleidžia, Dievas nebaus manęs amžinybėje už tai, ką aš padariau. Bet tai nereiškia, kad nebus pasekmių gyvenančią žemį. Ir nemanau, jeigu Abraomas būtų žinojęs, kad bus tokios pasekmės, kad jo sūnus tarpusavį pjausis, kad žino, ar jis būtų, nebūtų kantriau laukęs Dievo pažado iš savo žmonos Saros. Sunku pasakyti. Bet žinote, tuo ir skiriasi gyvenimas noriu čia ir dabar nuo gyvenimo tikėjimo. Kam būtų reikalingas tikėjimas, jeigu mes viską gautume užsimanę? Nereiktų tikėjimo. Dieve, man reikia. Pukšt tikra. Dieve, aš noriu. O, prašau. Dar nespėjau sugalvot, ko noriu. Jau turi. Dievas taip nepadarė. Dievas nori, kad mes eitume pas jį kaip jo vaikai. Dievas nori gyventi su mumis kaip su savo tauta. Dievas nori mus vadinti draugais. Kaip Jėzus Kristus sako, jums paskelbiau, ką aš ketinu daryti. Todėl nebevadinu jūsų tarnais, o vadinu draugais.
Sako, tarnas nežino, ko nori šeimininkas, aš jums viską pasakiau, ko aš iš jūsų noriu. Kaip su mūsų gyvenimais? Kiek mūsų gyvenimai yra pagal Dievo pažadą ir pagal mūsų troškimus? Dievas pažadėjo mūsų nepalikti ir neapleisti. Gerai, pažvelkime savo gyvenimo sritis. Galbūt kiekvienam yra skirtinga, vieniem yra darbas. Nu, nematau, kaip Dievas galėtų pasirūpinti. Yra tik tai darbas, kur nelabai sąžininga Dievo akivaizdoje. Nematau, kaip Dievas galėtų dėl šeimos pasirūpinti. Gal yra visokių, va, kaip pasaulis daro, va, kiti irgi taip daro. Bet aš žinau, kaip Dievo žodis sako. Kodėl aš turiu rūpintis, kaip pasaulis daro? Dėl visų kitų dalykų. Dėl verslo. Visi nusukinėja šiais laikais. Kas nenusukinėja, tai nepragyvensi. Tai iš ko gyventi, jeigu visus mokesčius mokėti? Dievas sako, mokėk, kam kas priklauso, tą atiduok. Kam priklauso pagarba, atiduok pagarbą, ko reikia bijoti, to bijok. Sako, dėl to ir mokesčius mokat. Romiečiams laiškas sako. Mes galim sakyti kairien dešinien, Dieve, tu pažadėjai pasirūpinti, bet aš nematau, kaip tu galėtum kitaip pasirūpinti. Nu, tai kažkur sutaupant, reikia kažkam neduoti. Taip. Tam, kam priklauso, neduot. Bet iš tikrųjų Dievas gali pasirūpinti gyvenant pagal visus įstatymus, kurie neprieštarauja Dievo žodžiu. Niekur neparašyta, kad valstybė negali iš mūsų reikalauti. Kad negali mokesčių didinti, mažinti ir panašiai. Niekur neprieštarauja Dievo žodžiu. Svarbu, kad nedraustų gyventi taip, kaip moko Dievo žodis. O kol kas neuždraudė mums čia šiandien susirinkti, neuždraudė mums melstis ir prašyti Dievo, kaip draudė Danieliui ir jo draugams. Neuždraudė gyventi taip, kaip yra teisinga, sąžininga. Neuždraudė. Ir štai mūsų gyvenimai yra panašus kaip ir Abraomo. Jis buvo toks pat žmogus kaip ir mes. Jam reikėjo tikėjimu išlaukti Dievo pažado. Pasitikėti, kad Dievas gali pasirūpinti teisingais būdais ir jam suprantamais būdais. Nors aš ir nesuprantu. Giedrė pasakojo, kaip jinai nerimavo dėl Klaipėdos, kur gyvena. Eini, ieškai, darai, bet Dievas palaimina ten, kur jisai nusprendžia laimį. Galvoju, o, va čia naiva pažįstamų yra, va gal per čia, va čia dar pažįstamų yra, čia skelbimai yra. Ir galų gale vis tiek gavosi visai kitai. Eini, darai, ieškai, bet palieki Dievui rezultatą. Ir Abraomas galėjo gyventi, Dieve, aš nežinau, ne mano rankose yra Saros iščio. Tavo rankose, jeigu tu davei pažadą, leis man gyventi su ją kaip su žmona, atėjus laikui tu duosi. Bet Abraomas sakė, Dieve, nors Izmaelis tegu gyvena tavo akivaizdui. Tu jį palaimink, jis yra mano pirmagimis. Ar tu nesupranti, Dieve, kad jis yra pirmagimis? Kas gims iš Saros jau nebebus pirmagimis. Kaip dabar paveldėtojas ne pirmagimis? Ir Dievas sakė, tikrai tavo žmona Sara pagimdys tau sūnų ir tu jį pavadinsi Izaoku. Aš sudarysiu su juo amžiną sandūrą ir su juo palikuonimis. Ir dėl Izmaelio aš išklausiau tave. Aš jį palaiminau ir padarysiu jį vaisingai ir nepaprastai padauginsiu. Jis bus 12 kunigaikštysčių tėvas ir padarysiu iš jo didelę tautą. Tačiau savo sandorą sudarysiu su Izaoku, kurį Sara pagimdys tau šiuo laiku kitais metais. Iš karto Abraomui lengviau laukti, ar ne? Kada pasakė konkrečiai laiką, kad taip iš pradžio Dievas būtų pasakęs, va po 10 metų tau gims sūnus. Ir žmonos, na, tuo metu sunku buvo laukti. Mūsų gyvenime irgi yra kai kurių dalykų, kur mes norim čia šiandien ir dabar. Ir Dievas sako, palauk, aš tau duos. Kada? Palauk. Kada, Dieve, man dabar reikia? Palauk. Duosiu, kai reikės. Kai tikrai reikės, kai bus laikas. Ne, man reikia dabar, aš noriu dabar, reiškia, reikia.
Dievas sako, palauk, pasirūpinsi. Kartais Dievas to, ko mums tikrai dabar reikia, jis duoda dabar, ko reikia vėliau, duos vėliau. Bet tai, ko mes norim ir ko mums atrodo, kad reikia čia ir dabar, ne viską Dievas mato, kad tau reikia čia ir dabar. Ir kad tau apskritai to reikia. Dievas mato šiek tiek kitaip. Dievas mato mūsų visą gyvenimą, mes matom čia, kaip yra dabar, ir spėjam, kaip galėtų būti rytoj. Ir dar į priekį. Spėjam. Ir dažniausiai klaidingai. Dažniausiai klaidingai. Ir mes pagal tai, ką mes čia ir dabar galvojam, spėjam, kaip bus ateity ir man reikia dabar, kad būtų ten. Dievas viską mato. Dievas viską yra... Va, tavo gyvenimas yra čia, aš čia tau tą paruošęs dar, nes tau reikės čia, čia, čia ir čia. Ir viską jisai sudėlios mūsų gyvenimą. Mums reikia nugyventi kito laiko ir viskas bus. Abraomui reikėjo nugyventi kito laiko. Dievas dėl jo klaidos neprailgino to laiko. Tas laikas atėjo tada, kada Dievas buvo jį nustatęs. Tik štai Abraomas sužinojo, kad dar liko metai laiko, bet tik tai tada, kai jau Izmaelis jau buvo sulaukęs kelių metų. Ir sako, baigęs kalbėti su juo, Dievas pasišalino. Klausimas, kai Dievas pasako mum, ką daryti, ar jis pastovai mum primena, daryk, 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 tai nustau, daryk, sakau, daryk, per vėl. Dievas pasako ir nebūtinai jis turi priminti mum, ką reikia daryti. Dievas niekada mūsų neverčia elgtis taip, kaip jisai nori, bet jis pasakė, aš pažadėjau tau, aš ištesėsiu. Lauk. Jeigu mes nelaukėm, mes galim nesulaukti Dievo pažadų, mes galim pasimti ir kaip Dievas pažadėjo Izaoką. Abraomas galėjo sakyti, ai, nesvarbu, vis tiek aš padarysiu pirmagimį savo paveldėtojų. Bet jis pasirinko klausyti Dievo. Taip, jis suklydo, taip pasekmės yra. Bet niekada nevėlu sugrįžti atgal pas Dievą paklusnume. Abraomas galėjo, kaip sakė, kad nors Izmaelis gyventų tavo akivaizdoj. Bet Dievas Abraomas nesakė Dievui, neįsakinėjo. Abraomas norėjo, jis galbūt prašė, kad tegu Izmaelis būna tas paveldėtojas. Bet jis nesakė, Dieve, aš vis tiek padarysiu jį. Dievas sako, ne. Ir Abraomas paklausė Dievo. Abraomas padarė Izaoką savo paveldėtoju. Nors pagal įstatymą jis nebuvo pagal pirmagimis, pagal tos papročius. Bet tai buvo Dievo pažadas, kurį Dievas davė. Ir mūsų gyvenimuose Dievas atleidžia, ačiū Dievui. Dievas padeda, ačiū Dievui. Dievas gailestingas, ačiū Dievui. Bet jis niekada nelaimina to, ką mes padarome nepasitarę su juo. Ir tikrai nepašalina pasekmių. Galbūt ją sušvelina kažkiek. Bet mes turėsime su tuo gyventi. Abraomo vaikai, jų palikuonį šiandieną turi pasekmes, niekaip nesutarė, kieno ten žemė yra. Kas turėtų gyventi, kas yra pirmagimis, kas ne. Šiuo metu atrodo, kad jie gal ne dėl to diskutuoja. Bet apskritai, tai žvelgiant iš tos pusės, nuo pat istorijos pradžios, jų gimimo, mes matome, kad sako, kitoje rašto vietoj sako, kad jis bus kaip asilas, užsispyręs, visi bus prieš jį ir jis prieš visus. Mes matom arabų tautas, kad praktiškai taip yra. Nelabai eina susišnekėti kartais su jais. Logiškai nepaaiškinsi jiem, kad, nu, palauk, susieskim ramiai. Ne viskas išeina. Jie karšto būdo žmonės. Akis už akį, dantis už dantį. Tu man aš tau, tu mano broliu, aš tavo visą šeimą. Viskas. Ir taip jie gyvena po šiai dienai. Po šiai dienai jie taip gyvena.
Ir tikrai pasiekmes yra. Tikrai pasiekmes yra. Mes galime pamatyti savo gyvenimuose, ar mes buvom išgelbėti, ar neišgelbėti. Mūsų nuodėmingų pasirinkimų pasiekmes jos yra. Jos atsiliepia šiandieną mūsų gyvenimuose. Taigi, jeigu pažvelgti Abraomo gyvenimą, tą tarpsnį, buvo tokie žingsniai. Abraomas patiki Dievu, Dievas jam kalba. Dievas duoda pažadą palaiminti. Abraomo pagalba Dievui įvykdyti pažadą. Abraomo prašymas palaiminti jo neteisumą. Tai, ką jisai suklydo. Ir žinote, problema yra mūsų. Mes suveliam savo gyvenimą su nuodėme ir tada prašom palaiminti. Dieve, palaiminti. Dievas niekada nepalaimins. Todėl, kad jis nelaimina neteisumo. Dievas niekada nelaimina mūsų nepaklusnumo ir negyvena pagal mūsų darbotvarkę. Mes gyvenam pagal tai, ką Dievas mums leidžia. Dievas galėtų neleisti mums nusidėti, bet jis leidžia. Bet perspėja. Kai kur Dievas drausmina ir gana griežtai ir skaudžiai. Bet už viską mes turėsime atsiskaityti jam. Kaip bedieviai ir kaip jo vaikai. Vaikai vienaip, bedieviai pragare. Bet mes visi turėsime atsiskaityti jam. Ir taip, Dievas atleidžia, Dievas padeda. Dievas gailestingas. Bet jis niekada nelaimina to, ką mes darome nepasitarę su juo. Ir tikrai pasiekmės lieka. Iš Dievo malonės gal juos kažkiek sušvilnėja. Amen.